Va. Antra serija. Irgi, o, kažkas nusimuša. Išlindo net bitukės pro kažkokį tai kraštą. Nieko, sugaudysim. Irgi tuščia. Irgi pripilsim. Ava. Ai, čia man bitininkas jau padarė, įdėjo šakelę, kad ten galėtų oras vaikščioti. Tiksliau, ne oras, o kad čia tipo lygiau stovėtų. Ir per tą tarpuką pradėjo bitės vaikščioti, nes pasikėlė kraštas. Na ką darysiu? Vargšės noriu įeiti. O, viena įėjo, kitos bando pabėgti. Tai. O, ieško tarpuko, kur įeiti. Gerai, po to išsiaiškinsim. Dabar mes jas užklosim. Va, pridengsim šiltai. Va. Ir tegu maitinasi. Čia buvo likutis penktos dozės. Yra aviliui 5 kartus po 3 litrus sirupo. Va, dar pasižiūrim. Gyvos, patenkintos, va, dar ir atskrenda pastoviai. Va. Taip, kad naudingų mikroorganizmų panaudojimams bitėms tikrai pasiteisina. Va. Dėkui už dėmesį.